Taigi keičiame Ekiam 6 kabinamą guolį kardano. Čia jis toksai biškį jau pabirėjęs, kaip galite šiek tiek matyti. Biškį taip reikėjo nusardyti, iš esmės išmetimo būtumėm naime, bet kadangi čia yra biškį padaryta tokie, taip sakant, panaikintos jungtys, tai padarėm taip, kad tiesiog jį pasikabinom. Tada čia ties vidurio kardano atjungim, ten net nereikėjo iš reduktoriaus. Atsisukom šičia, atsisukom ten tą veržlę, tiksliau šitą veržlę, kuri tuos šlicus užtempia, kad laisvumo nebūtų ir, tas toksai sujungimas. Ir ten atsisukom nuo dėžės taip pat tą tiltelį nusėmėm. Šitas guolis dabar aš neatsimenu, ar jisai čia užpresuotas yra šiek tiek, ar tiesiog tas žiedelis nusims ir jisai nusimaus, nes, žiūrėsim, kaip bus. Šiaip dažniausiai būna užpresuoti, jie taip nesunkiai. Tai manau, kad ir šitas bus, aišku. Štai naujutėlis. Tu tik pažiūrėjai, kokia sistemėlė pas mane šustra yra, kaip nupresuot guolį, kadangi biškis čia netelpa į plotį prakišto kardano, tai reikia čia, sumašiau tokią nesąmonę. Traktoriniai gilzį, du šitį kažkokį tai, čia toks tarpelis turėtų išeit gal. Čia esmė, kad bandysim tutstaut ir guolis turėtų nusipresuot. Pabandykim. Žiauriai malonu, kai inžinieriai nepamiršta ir mechanikų. Yra čia toks vienas labai linksmas garsiukas. Tiesiog jį užvedė ir darda pastovė. Tai žiūrėjau, iš čia sklinda, apsardžiau čia viską, suprantė. Ir vadau netikėtai, kad čia yra reduktorius dujų. Kažkas labai genialiai prie pat jį tai padarė. Tai nežinau, aišku, viena išeitis yra palenkt tą kronšteiną, kur šiandien nelabai rimtai laiko. Galima dar kažką pakišt. Gal sakyčiau, reiktų įkirpti žarnos, nes vat iš to vietoj greičiausiai lietėsi. Įkirpti žarną iš ilgai, ta prasme kažkokia tai ir užkišt ten, kad gautųsi, kad į žarną reduktorius atsiremtų. Tai manau, bus 100 kart geriau. Ir štai mūsų žarnelį nestaliuota. Galiu pasakyti, kad puikiai veikia. Jokių dardėjimų garsų nebėra. Audi A4-9 metų. Čia mėgsta jų traversus alemblokai, biškį pagest. Priežastis galbūt dėl to, kad korpusas alemblokų yra ne metalinis, o aliuminis, ir tas aliumas taip sutrūnyja, tada alemblokų guma atšoka ir gaunasi, kad išplyšęs alemblokas. Tos pačios Audi variklių pagalvį. Tai vat atrodo kaip ir normali pagalvė, supranti, ir tada pažiūri, kad čia yra jau įtrūkę normaliai. Tai žodžiu, keisimėsi. Šitos audelės kvatrinės, kaip pakeis pagalvėlę reduktoriaus priekinę, čia nai taip gan populiari išplyšti, o antrą kartą keičiu šiaip. Žodžiu, esmė, kad čia kaip matom, jinai yra nuplyšus vienam gale ir kitam iš tikrųjų irgi jau įplyšus. Taip kad, mes ją pakeitim. Esmė, kad šitas varščiukas yra labai nesamoningai padarytas, gaunasi tiesiai į baką atsiremę. Tai ką mes padarom, tiesiog čia pasiremėm su koja reduktorių, atsisukam čia 3 varščiukus šitos pagalvės, tada tą pagalvėlę, čia atsisukam tą varščiuką iš pradžių, pagalvėlę tą persisukam šitaip, tada ją skersuojam vat šitaip va, ir taip pasiknisant normaliai ištraukiam tą varžtą, kad jisai išeitų vat šitaip skersai. Tada, kai įsitraukiam, dar galim šiek tiek tą ausį palenkti, kaip matot, aš ją vos palenkiau, gaunasi, kad šitai biškį vos, kad tas varžtas lengviau įsikištų. Ir ištraukiant irgi galima, jeigu išeina prieit. Tai tada taip įstatom vėl, supranti, tą varžčiuką pasigaunam, čia viską susukam ir viskas. Dar beje reikia čia skardą nusimti, kai išmetimu, va ten, kur guli. Pažiūrėkim, kaip peša mersiukas 2-3 kompresorius. Pagal idėją jisai turėtų, kadangi kompresorius, tai kuo aukštesnis apsukos, to geriau lupt. Tai patikrinkim, kaip jis čia važiuoja. Tai jau tikrai, kad naujiena, tu čia pasakėjai. Tu tik pažiūrėk, turim iš Amerikos grįžusią sraigę. Grynuoliai amerikoniai sraigiai. Taigi amerikonas X-iukas grįžo su Vought Damage ir iškupom varikliuksą.
nelabai prasisukaisi. Bus kažkas linksmo, pažiūrėsim, kai nuimsim gal galę. Vadinamas 3,5, nors čia yra 3 litrų su dviem turbinom. Didžioji ir mažoji.